Sveiki, mano vardas Konsuela Sternova. Labas, o mano vardas Paulius Daukšas ir jau apie 4 metus vedu šį budimo kanalą ir mano pašaukimas visu tuo yra tiesiog įvairiausiais būdais, kuo labiau budinti mūsų sąmonę ir to pačiu sužadinti bei išlaisinti savo vidinį įkvėpimą, kad galėtume iš ties susikurti kuo nuostabesnį ir harmoningesnį gyvenimą. Na, aš pastaruosius 8 metus gyvenau užsienį, taip pat daug keliavau, bei įvairių praktikų pagalba tiesiog padėjau žmonėms iš naujo atrasti save, harmonizuoti savo jausmus, bei kurti tai, ko iš tikrųjų nori savo gyvenime. Kadangi daug žmonių šio laikotarpiu bundo, tai reiškia, kad žmonės paprasčiausiai yra pasiryžę daryti kažką tam, kad galėtų harmonizuoti savo santykius, pagerinti savo gyvenimo kokybę ir viskas dėl to, kad galėtų iš tikrųjų džiaugti savo gyvenimu. Ir kada mes leidžiame savo atsiduoti tam savo aukščiausio džiaugsmo siekimui, tada iš tiesų gyvenimo tėkmė mus natūraliai suveda su pačiom tinkamiausiam aplinkybėm bei žmonėm, kad mes galėtume vieni kitiem kuo labiau pasitarnauti ir tiesiog toliau auginti tą džiaugsmą. Gal net kartais įsinešti tam tikrų stiprių atnaujinimų, kurie būtų aktualūs ir naudingi platesniam žmonių ratui ir pačiai žemėje. Taip, kaip kolektyvas šioje žemėje mes norime gyventi geresnėme pasaulyje ir tiesiog ne visada žinome, kaip tą padaryti. Ir kuomet mes turim stiprų norą, mes siunčiame jį į visatą ir tenai yra sukuriami tokie lyg atnaujinimai, lyg atsakas į tą mūsų užklausą. Ir informacija keliauja atgal pas žmonės ir jeigu mes esame pasiruošę priimti tą informaciją, tuomet jį pasireiškia per mus ir taip realizuojasi, duodama atsakymus žmonėm, kurie tos informacijos laukia. Ir kada mes patys perinam per savo įvairius iššūkius, tada mes ir vat sekame to pačiu džiaugsmu, įkvėpimu, tada mes tampame vis jautresnės antenos, vat būtent jausti tą visatos energiją. Ir mes patys vat dabar labai aiškiai jaučiame tą pasaulio šauksmą, jog dabar išties yra labai aktualu atnešti kuo daugiau aiškumo, kuo efektyvesnių įgalinančių įrankių, padės žmonėm atrasti vidinę taiką šitame vis intensyvėjančių pokyčių amžiuje. Be abejo, mes patys taip pat norime gyventi geresnėme pasaulyje ir tai mums padeda pereiti per savo vidinius blokus ir tiesiog jausti save kaip platesnė visuma ir tai išties yra labai nuostabus patyrimas. Taip, taip, ir kada tu turi tą vidinį norą skleisti informaciją, kuri yra naudinga žmonėm, tu tampi lyg įrankiu ir šitą informaciją ateiti ir tiesiog visata tave labai harmoningai veda. Aš pati pabaigiau praeitais metais, būdama Londone, dariau širdies lyderių kūrimo projektą ir tiesiog, kada jisai pasibaigė, aš pajaučiau vidinį šauksmą, tokį kaip impulsą grįžti į Lietuvą. Ir aš priimu tai kaip visatos vedimą, galbūt aš galiu šio laikotarpiu čia geriausiai pasitarnauti. Ir aš net nežinodama, ką čia darysiu, iš tikrųjų susirinkau daiktus, atvažiavau į Lietuvą ir pačią pirmą savaitę iškart sutikau Paulių Daukšą ir mes įvyko toks lyg rezonansas ir mes lyg žinojom viduje, kad mūsų bendrų jėgų, skirtingų talentų sąveika yra dabar puiki tam, kad galėtų ateiti ši informacija. Tiesiog ir mes net nežinodami, kas tai turėtų būti, lyg priėmėm tą iššūkį iš visatos, išsinamavom bendrą erdvę keliams mėnesiams ir tiesiog, kad galėtume sujungti savo jėgas tam, kad sukurtume tą tokį portalą tarp mūsų šitiems atnaujinimams ateiti geresniai gyvenimo kokybei visiems. Mhm. Ir dabar dėl to mes jaučiamės tikrai motyvuoti ir pasiryžę tai daryti ir mes jau tai darom, kurį laiką darbuojamės, deriname savo energijas, patys tampame geresnėmis savęs versijomis, ateina vis daugiau aiškumo, įkvėpimo, kuriuo tiesiog nekantraujame su jumis pasidalinti. Taip, iš tikrųjų viskas labai spontaniškai vyko, mes gavom tam tikrus ženklus, bet susitikę su Paulium paaiškėjo, kad mes sekėme tų pačių pasaulinių mokytojų tuo pat metu ir tai mums buvo lyg ženklas, kad mes kaip ir esam tokie susiderinę šio laikotarpiu
Ir mes esam dabar tokio įkvėpimo būseno ir tiesiog pasidalinsime jau šitą paslaptimį, ką sukūrė mūsų šitą kolaboraciją jau kitą savaitę. O dabar mes norėjom tiesiog pasidalinti įkvepiančią žinutę ir jeigu jūs šis video įkvepia ir jūs laukiate žinių iš mūsų, tai pakomentuokite taip po šito video. Na, aš važiuosiu į stiprias energetiškai vietas Airijoje, gauti dar daugiau informacijos, kad galėčiau toliau kurti. Ir tiesiog tiek. Taip, tad visą laiką lieka atviras langas netikėtumams, spontaniškumui ir mes visą laiką dalinamės tuo, kas yra ant bangos, kas yra būtent aktualu šiam laikotarpiui. Tad tiesiog sekite naujienas ir iki malonaus. Iki.